Sveiki, kaip ir žadėjau, pasidalinsiu savo off-season planu, tai ką būtent aš darysiu masės auginimo periode. Tai dabar, kaip žinote, kurie žiūri mano video, mano varžybų pasiruošimas baigėsi, nes varžybos buvo čia prieš 3 mėnesius. Ir šiuo metu aš esu off-season fazėje, o tai reiškia, kad maisto yra daugiau, nes kai ruošiausi varžybom, esu kalorijų deficite, nes kai ruošiausi varžybom, tikslas yra numesti riebalą ir išlaikyti raumenis. Kad kuo mažiau minės masės prarastume, tiesiog neturėtume jokių riebalų, kad tie visi skilimai matytųsi ir taip ant senų slipi ir parodai savo proporcijas, ryškumą ir raumeninę masę. Tai kadangi man dar trūko iki pergalės raumeninės masės ir įdirbio, tai dabar aš perinu atgal į off-seasoną ir noriu uždėti naujo raumens ten, kur man jo trūksta labiausiai. Tai mano atveju man labiau dydžių net jau nelabai reikia, tiesiog trūksta, pavyzdžiui, kaip dvigalvio ir nugaros. Būtent ten akcentuos, kad uždėčiau raumens. Visas tikslas yra maistas. Be maisto to nepadarys. O tai reiškia, kad pavyzdžiui, jūsų mašina nevažiuos be kuro. Jeigu jūsų bakas tušės, mašina sustos, taip? Arba nepasatysite namo be priemonių, be įrankių ir be medžiagų. Tai lygiai tas pats ir su mūsų kūnu. Mes turim kūnui duoti naudingų medžiagų, nutrientų, tam, kad kūnas gautų tą statybinę medžiagą ir pastatytų tą naują raumeninę masę. Nes raumuo salėje neauga. Mes jį tik sužalojam, grįžtam namo, mes miegam, ilsimės, valgom, gauna ir auga tas raumuo. Tikslas viso šio video, tai kad tie žmonės, kurie nori priaugti raumens, ten pasididinti rankas, krūtinę, nugarą, apskritai, galbūt net dalyvauti varžybose, tai reikia vis tiek suprasti pagrindus. Kai pagrindus supranti, tada gali pats susidėlioti pagal tave, kaip tau tinka. Vien tik dabar, ką aš, tarkim, jums pasakysiu, tai nereiškia, kad visiems tinka. Visi žmonės yra skirtingi, tai būtent reikia tau rasti, kas tau tiktų. O tokiu būdu geriausia būtų domėtis, klausinėti kitų trenerių, skaityti kažkokius postus, skaityti mokslinius straipsnius, eiti seminarus, rinkti kuo daugiau informacijos, suprasdamas pagrindus visą esmę, tu pritaikai tą informaciją sau. Tai būtent aš irgi dariau, kai pradėjau įlindau šią visą fitneso industriją, kai man buvo 14-15 metų. Ir per šitiek metų sukaupiau visą tas žinias, patirtį, pasbandžiau, dalyvavau ir eksperimentavau ir kol supratau, kaip kas viskas veikia, irgi pradirbau su daugybė klientų, susidūriau su įvairiais skirtingais kūno tipais, genetika ir pritaikydamas žinias. Bet mokinausi, žiūrėjau, kaip kas jiems veikia. Tai visa esmė ne tik reikia teorijos, bet ir praktikos. Tai manau, geriausias dalykas yra pačiam bandyti. Tai visa esmė viso šio video, apskritai tų turinį, kurią aš jums siūlau, tai tiesiog norėčiau, kad jūs pasižiūrėtumėt, pamatytumėt ir pasimadytumėt ir gal rasit, kas jums labiau tinka. Tai aš tiesiog dar kartą sakau, kad tai nėra vienintelis kelias, ką aš darau tink. Tai yra vienas iš tą kelių, kur galite pasirinkti. Gerai, tai kadangi šiandien bus video tikrai grinai apie sporto planą, apie treniruočių metodus, kaip susidėlioti savo 12 savaičių sporto planą. Tai čia būtent kaip aš darau. Tai kadangi, sakykime, kad jūsų mityba yra tobula, tai šiandien kalbam tik apie sportą, bet kaip ir minėjau, jeigu maistas yra blogas, tai jūs netgi stipriai pasportavę, jūs gal kaip tik negi prarasti raumens, nes sporto salės sportuodami, raumenį sužalojate ir jeigu negaus kūnas tų statybinių medžiagų, nepakankamai valgysit, raumuo liks sužalotas ir jis sumažės. Taigi, čia kaip matot, tikriausiai sunku suprasti, galbūt. Tai visa esmė, 12 savaičių planas, tai čia 12 savaičių savaitės. Ir yra 3 skirtingos treniruotės, ką jūs turi daryti, ką aš darysiu. Šiuo metu aš esu 11 savaitėj ir buvau biškį nustojęs YouTube video daręs kurį laiką, nes norėjau palsėti truputį nuo video kūrimo, buvo daug darbų, visa kita. Tiesiog noriu jums pajus irgi informuoti, kas dabar vyko. Tai po visų mano varžybų aš nutraukiau visus preparatus, taip sakoma, chemiją, kas nesupranta, tam, kad mano kūnas palsėtų, viskas regeneruotųsi, išeitų visi toksinai, tai pradėjau atsistatymo tą PCT fazę. Ir šiuo metu aš esu visiškai be jokių papildų, su natūralus. Ir tam, kad mano kūnas atsigautų, nes vis tiek aš galvoju, aš puikiai suprantu, kad bet koks profesionalus sportas yra nesveika, tai nėra gerai. Ir reikia vis tiek, kad kuo labiau su galva tai daryti ir protingai. Ir aš tiesiog tai dalinuosi ir sakau, kad žmonės suprastų, kad vis tiek reikia. Nes kai kurie galvoja, kad visi laiką mes sėdėm ant tų preparatų, bet taip iš tikrųjų nėra. Norint kažką sveikai padaryti, vis tiek yra neveltui tie vadinami ciklai. Tai ir tą ciklą visą esmė buvo tai, kad išlaikyčiau aš tą
raumenį, nes vis tiek, kaip nutraukia preparatus, kūnas vis tiek išsivalo, visą kitą, ta raumeninė masė vis tiek kažkiek sumažėja. Pagrindė, pavyzdžiui, testosteronas, tai jisai tą raumeninę ląstelę padaro tokia, kaip ir jinai labiau būna padidėjus. Tai tas visas tonusas, kai tu vartoji, būna raumuo daug apvalesnis, gražesnis. Ir kai nutraukia, raumuo grįžti tą normalų tokį natūralesnį vaizdą. Tai esmė tame, kad to raumens neprarasti, kai nutraukus, tarkim, sakykime, visus papildus, preparatus, tai turit išlaikyti tas treniruotės tokios, kokios buvo visą laiką. Ir jeigu pradėsit mažinti svorį, arba pradėsit praleidinėti treniruotės, nes tos motivacijos netiek bus, tai raumuo praras. Tai jeigu jūs taip pat toliau valgysit, kaip valgėt, taip pat sportuosit, tai tikimybė yra labai maža, kad prarasit raumens, arba bent jau bus to minimaliai. Varžybos baigėsi ir pradėjau tokį metodą treniruodžių ir sportavau lygiai taip pat, kad išlaikyčiau kuo daugiau raumens. Tai aš dabar, nežinau, dar manau, kokius 2 mėnesius tikrai nieko nedarysiu, kad mano kūnas atsigautų, visa kita, nes aš vis tiek noriu viską kuo protingiau padaryti. Ir paskui bus matyti, nes varžybos vis tiek planuoju dalyvauti mažiausiai už metų. Tai bus matyti. Gerai. Taigi, tai čia, kaip matote, yra savaitės. Čia 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12 savaitė. Ir kaip matote, čia susideda week 1. Week 1 yra šitas sporto planas. Tada eina 3 savaitės iš eilės, 3 savaitės iš eilės sportuoti vienodai pagal šį sporto planą. Tada 4 savaitė. Eina šitas sporto planas. Tada eina sekančią savaitę, 5 savaitę bus šitas sporto planas, paskui vėl grįžta. Veikinas, tai vėl 3 savaitės šilės šitą kartą. Tai čia gaunasi metodas, eina 3 savaitės šitas, tada vieną šitą ir vėl kartoji. 3, 1, 1. Ir 12 savaičių. Kuo jie čia skiriasi? Skiriasi tuo, kad pirmas 3 savaitės mes akcentuosim vis tiek. Dabar esmė mums kuo daugiau raumeninės masės užmest, pagrindus ir pakelti jėgą. Tai mūsų tikslas dabar pirmas 3 savaitės yra padidinti jėgą. Tai todėl aš rekomenduoju visiems irgi nusipirkti sąsiuvinį ir rašytis kiekvieną treniruotę su kokiu svoriu jūs darot. Tai sakykime, pagrinde bus 3-4 serijos kiekvieno pratimo po 8-12 pakartojimų. Bet mes kartu skaičiuosime seriją tik tada, kai jūs padarėt sunkiai su tuo svoriu. Tai sakykime, visą laiką geriausia pradėti pratimą su mažesniu svoriu, tam, kad kūnas priprastų prie to judesio ir pasiruoštų tam, kad traumos negautumėt. Tada, tikslas padaryti 12 pakartojimų, 12 pakartojimų padaryti lengvai. Tai čia serija nesiskaita, čia buvo tik apšilimas. Kita serija vėl, tarkim, paėmėt 15-20% didesnį svorį. Ir jeigu vėl lengvai padarėt 12, tai irgi nesiskaita serija. Tai kaip pasiesi tokį svorį, su kuriuo, tarkim, tarp 8-12 pakartojimų bus jau drebantis sunkus ir jums degs raumuo, tai čia tik užsiskaito viena serija. Ir tokias padarom, priklauso, kokioje stadijoje esat, kiek laiko sportuoti, sakyta, bet sakykim, 3 serijos. Tai tikslas yra tarp 8-12 pakartojimų, tai čia bus svoris ganėtinai didelis, nes pakartojimų skaičius yra mažesnis ir bus daugiau bazės. Tai viskiausiai hantelių stumimai, traukos, deadliftai, pritupimai ir taip toliau. Tai siūlyčiau kokie 2-3 baziniai pratimai, kokie 1-2 izoliuoti raumenų grupiai. Tai tokiu būdu mes per šias pirmas 3 savaitės bandysim kelt kuo didesnį svorį, bet su gera forma, svarbiausia su gera forma. Tai mūsų jėga, sakykime, bus biški padidėjus. Ta jėga padidės. Bet matytumėt. Tai čia bus jėgos fazė. Po tos jėgos fazės mes perėsim labiau tą jėgą pritaikysim, jei bus jėga padidėjus, tai mes dabar darysim daugiau pakartojimų. Tai visus tos pratimus, kuriuos mes darėm, dabar darysim vėl panašius pratimus, su tuo pačiu svoriu, su kuriuo mes, tarkim, sunkiai padarėm tos 8-12 pakartojimų, bet dabar bandysim save kaip pušinti virš savo ribų ir padaryti 14-18 pakartojimų. Tai vis tiek, aišku, neišėsiu tokį pat svorį padaryti, bet turėsit stengtis. Tai net gali dabar šioj fazėje parašyti draugo pagalbos kartu su savo draugu, kad, tarkim, padarėt pas 12, jau nebeišėjant, jums draugas padeda padaryti kartu vieną pakartojimą ir pats slidinėt po
padirstumti ir pats laikyti svorį nulinėjai. Tokiu būdu irgi kūnas adaptuosis, pratins prie to stimulo, prie to streso, labiau sužuosi raumenys, tas raumuo labiau auks. Ir šitoj fazėje jokių supersetų, dropsetų nieko nebus, tik tais pavyzdžiui. Tenais hantelių stumimas, hantelių priešimas, trosai ir kokios lygiagretės, viskas. Šitoj fazėje tai bus ir supersetai, tai pavyzdžiui, gali supersetinti tenais kokie trosų kryžiavimas iškart su atsispaudimais, padarė 15 tenais trosų kryžiavimų ir iškart padarė 10 atsispaudimų ir tada tik pailsit. Tai va, tai čia bus daugiau intensyvumo ir tikslas yra su kuo didesniu svoriu padaryti kuo daugiau pakartojimų. Ir tada paskutinė fazė, tai trečioje savaitė, tai čia bus toksai visiškai maksimumas raumens sosiam užmušimas, toks pampas. Tai kuo daugiau tikslas yra pampo, tai kuo daugiau kraujo privaryti traumį ir naudingų medžiagų, kad susiteikti didelį stimulą. Tai čia bus irgi, pakartojimo skaičius bus panašus kaip antroje savaitėje, bet mes dar pridėsim prie kiekvienos serijos dropset. Tai mes padarėm vieną seriją, ir dropsetis yra tai, pavyzdžiui. Aš darau paskutinę seriją, tai trečioji serija. Padarau maksimaliai ten 14 pakartojimų, jau nebegaliu 14, iš karto nuėmu 3 plyteles ir vėl darau 14 be pertraukos ir be sustojimų. Tai čia yra dropsetas, tai va taip iš karto be pertraukos padarom. Tada supersetas yra, kai du pratimus sujungiam be pertraukos, tai vieną kitą padarom, tada palisim. O triple setas yra panašiai kaip dropsetas, triple setas tai 3 kartus mažinant svorį. Tai tarkim darau tricepso tiesimų žemyn, padarau ten 12, skauda, dega, nebegaliu daugiau padaryti. Pamažinu 3 plytelėm arba 2 plytelėm, vėl darau ten 12, skauda, dega, nebegaliu, vėl pamažinu 2 plytelėm, vėl darau. Tai čia yra triple setas, tai čia bus sunkiausias, nes mes turim daryti taip, aš darysiu bent jau su kiekvienu pratimu taip, jau su kiekviena serija. Tai čia bus maksimumas jau visiškai, insane. Tai ir paskui vėl mes kartosim. Vėl šitas eis, tada vienas, vienas ir vėl tada. Ir paskui, dabar aš jau man dar liko dar vieną savaitę. Tai grubiai, paskui praėjęs šitą, bus deloadas. Deloadas yra, duosim kūnui truputį palsėti, tai dabar kaip tai gausis ir šventės, ir kalėdas, ir visą kitą, tai aš taip susiplanavau maždaug, kad ant švenčių, ant kalėdų aš palsėsiu nuo salės, bent kokias 3-4 dienas. Jeigu eisiu ir nesusilaikysiu vis tiek, nes aš žinau, kad būtų labai sveika palsėti, nes jeigu tu sunkiai atspartvai, tarkim, 12 savaičių, pušinai save, savo ribas, tai kūnas vis tiek nervų sistema irgi bus pavargus, tai netgi į naudą gali būti tos 3-5 dienos polsio. Tai tas polsis gali būti toksai kaip super recovery. Tai čia maždaug, sakykime, kardio darimas, tempimai, judėjimas, nes jeigu gulėsiu, tai nieko neveiks, taigi nėra gerai, bet mes galime tai dar pagreitinti atsistatymą kitais būdais. Taip, aš šitą deloado savaitę daugiau atkreipsiu dėmesį, masažą susirašiau, pasidarysiu tempimų, kardio daugiau judėsiu, plus bus šventės, su šeima dar pabūsiu. Tai tada palsėsiu ir po švenčių vėl grįšiu nuo pat pradžių. Na ir tada jau reikėsiu planuotis, nes bus varžybos. Tai turėsiu susistrateguoti savo raumenų grupės, treniruotės, ko man labiausiai reikia. Tai mano atveju aš, tarkim, darysiu į 2 kartus į savaitę dvigalių, nes man netrūksta, ir 2 kartus į savaitę nugarą. Tai jūs irgi pagal savęs siūlyčiau susistrateguoti taip, tas raumenų grupės, ką reikėtų labiau akcentuoti ir jas daryti po poilsio dienos, kai daugiausiai jėgų turit ir kuo daugiausiai pavalgė. Sportuosiu šiuo metu, tai 3 sportuoju, vieną dieną lisiuosiu ir taip kartosiu. Tai jūs dabar galite rinktis, jeigu norit, tarkim, jūs sekti su manim visą šį metodą, galite pabandyti, nes dabar vis tiek pasidalinsiu su jumis kitose video apie mytybą, kas pas mane mytyboje keisis, kaip didinsiu maistą. Ir žinoma, toliau filmuosiu treniruotės, kokius pratimus darau ir kaip geriau tą raumenį pajaust ir kaip jį labiau nukankinti, kad jis augtų. Tai galėsit su manim irgi sekti visą šitą progresą ir patys irgi įsijungti visą šitą kelionę off-season. Jeigu turėsit klausimų, jeigu norit daugiau tokių video kaip šitas, su šituo tušinuku, kad jums pademonstruočiau, tai drąsiai rašykit komentaruose, ką galvojat. Ir mielai irgi pasidalyčiau su informacija ir savo žiniomis bei patirtim su jumis.